Šiandien kultūros namuose vyksta 10th vaikų ir solistų lietuviškos dainos konkursas Dainorėlis. Šis jubiliejinis konkursas ypatingas tuo, kad kiekvienas vaikas bus apdovanotas dovanėlėmis. Komisija skiria pirmas trečias vietas, o kadangi remėjų šiais metais buvo net 3, mes buvom pajėgus visus vaikučius apdovanoti. Šiais metais į Dainorėlį atvyko dainininkai, jaunieji solistai iš 4 mokyklų. Tai iš Vidugirių, iš Krasnavo, iš Seinų ir iš Punsko. Nebuvo labai daug norinčių, nes tik 25 dainelės, taigi atrankos nebuvo reikalo daryti. Kaip kasmet į Dainorėlio konkursą pakviečiame kompetitingą komisiją. Dešimtame Dainorėlyje mes kreipiame dėmesį į muzikinius kriterijus ir į sceninio įvaizdžio kriterijus. Kitaip yra tas, kad didesnį balų skaičių galima buvo gauti už muzikinį įvaizdį, o ne sceninį, maždaug 2x didesnį. Labai gerai, mano manimu tai, kad tokiam mažame miestelį, tokiam mažame Punske, šis koncertas yra labai profesionaliai vedamas, yra puikiai paruošta scena, neblogas įgarsinimas. Fonogramų kokybė, sakyčiau, diskutuotinės klausimas, bet jos irgi yra gan neblogai paruoštos. Na ir visai neblogai dainuojantys vaikai. Sąstatas šiemet tai Kęstutis Nevulis, Darius Zimnickas ir aš. Išrinkti nugalėtojus nebuvo nei lengva, nei sunku, dėl to, kad mes iš karto buvome nustatę, į ką atsižvelgėme vertindami, ir buvome nustatę balų skaičių, kiek galime daugiausiai kiekvienai kategorijai skirti. Tuos balus kiekvienas vardinome, sumavome ir tokiu būdu išrinkome nugalėtojus, bet darbas šitam komisijos, šituo sąstatu dirba gana vyksta gana sklandžiai, mes jau dirbame ne pirmus metus. Tasis Dainorėlis, Punske kaip jubiliejinis, malonu, kad mus pakvietė mane, Darių ir Daivą būt komisijai jame. Na, o rezultatai tai būtų tokie, darželio kategorija, pirmą vietą Mangirdas Vektorius su daina Oželis iš Punsko, antrą vietą užėmė Aneta Čerlionytė iš Vidugirių. Su dainelė turėjo būti Juodą gaidelį. Ir trečią vietą užėmė Eliza Gudaitytė iš Seinų su daina Rožinė suknelė. Kita kategorija – pirmos trečios klasės. Pradėsiu nuo trečios tada vietas. Trečia vieta būtų Adrijonas Vaicekauskas su Baubais daina iš Seinų. Antra vieta
iš Punsko Gabija Batvinskaitė su dainele Užmigę žirgeliai ir pirmą vietą užėmė Aleksandra Staskevičiūtė su dainele Groja žiogas iš Punsko. Ketvirtos, šeštos klasės. Čia trečios vietos mes neskiriam, skiriam dvi antras ir vieną pirmą vietą. Antrą vietą užėmė Simona Zubavičiūtė su popieriniais laiveliais. Ji atvažiavo iš Seinų. Taip pat antrą vietą užėmė Artūras iš Astrauskas iš Seinų su dainele Aš širdyje myliu savo mamą. O pirmą vietą užėmė duetas Jolanta Čerlionytė ir Adomas Kalinauskas su Lėlių teatro. Jie iš vidurio. Senavišio keistos lėlės, kai saunčia lietus pašėlės, ant čarpių raudono stogo, palikė teatro šoką, jos būna jaunikos ir liūdnos, jos kone pradžio paliūdus, paskui prie lėtų vešimės. Aplaižo pirštus pamažėlis, šešėlių išmarginta siena, jos primena mažą sceną, tenai už rankų malonis, jos pasakai virsta į žmonės. Na ir gimnazijos kategorija, čia mums beliko, kadangi buvo trys dalyviai, tiksliau trys dalyvės, tai mums beliko tik tai sudėliot vietas. Trečią vietą užėmė Kamilė Valenčiūtė su daina Europos vidury iš Punsko. Antrą vietą Diena Kogačiauskaitė iš Punsko su daina Skrydis. Ir pirmą vietą užėmė Ina Pečiulytė su Trakų pilim iš Punsko mokyklos Ina. Ką galiu pasakyti trumpai apie šitą festivalį, konkursą. Malonu, kad vis tik šitam krašte tradicija dainuot gyvoja. Ir kiek matėm, gyvoja ne tik tai šeimose, nes matoma yra tai, kad vaikai ir namuose ruošiasi. Vadinasi, jiems arba padeda, arba juos ruošia tėveliai. Bet yra malonu, kad tai neužmirštama yra ir mokykloje, ir už jos ribų. Bet ta tradicija, matom, kad gyvuoja ir daug dieve, kad jinai gyvuos dar toliau, dar ilgus metus, ir mus džiugins vyresnius būtent vaikų jaunimo balsas ateinant į sceną. To jaunimo, kai mes jūs išgirsime, tai mums patiems bus maloniau ir jų seneliams, ir tėveliams. Taigi linkiu dar kartą visiems šio krašto žmonėms tą tradiciją laikyti ir kad tą tradiciją dėktume jaunimui, būtent jaunimui, mūsų vaikams.
Thank you.